galim lažintis, kad šitas automobilis nepraeis CO2 testo. Arba yra trūkusi galva, arba prapūsta tarpinė, arba garų aušintuvas. Jeigu automobilio išmetamosios dujos eina į aušinimo sistemą, skystis pakeis spalvą. Padarom. O ką aš jums sakiau? Deja, bet šitas automobilis tikrai nebus vertas pirkimo. Aplamai kalbant apie Lietuvos automobilių pirkimo pardavimo rinką, yra stebinančių dalykų. Nepamenu, kiek metų aš nemačiau tokio didelio automobilių pirkimo kaip dabar. Nepamenu, kada mačiau tokias situacijas, kai kyla automobilių kainos. Šiai dienai realiai taip yra, tvarkingų automobilių kainos kyla, nes žmonės gavo pensijas, perka bele kaip, bele ką vos ne. Faktas, kažkas protingi perka tik tvarkingus. Ir kuo toliau, tuo sunkiau surasti skelbimuose normalų automobilį. Dabar yra laikas, kai reikia pardavinėti geriau automobilį, o ne pirkti. Bet žmonių nesustabdysi, žmonėms reikia su kažko važiuoti, turi pinigų, nori pirkti. Tad dirbam nuo ryto iki vakaro. Turbūt per šį mėnesį padarysim rekordą atliktų automobilių patikrų prieš pirkimą. Šaunu.